Tai laba diena ir pradėsime netrukus pirmąją diskusiją. Ir pirmiausia, norėčiau pristatyti diskusijos dalyvius. Tai yra, mes labai džiaugiamės, kad pas mus atvyko Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto pirmininkas ponas Julius Sabatauskas. Ačiū Jums labai. Taip pat smagu matyti Žmogaus teisų stebėjimo instituto laikinai kol kas direktorių, bet galbūt tapsit ir nuolatiniu, Tomas Kubilius. Ir taip pat mūsų universiteto alumnas, dėstytojas, laboratorijos narys ir aukščiausio teismo civilinių bylų skyriaus konsultantas Tomas Hochrin. Taip pat, beje, labai kurį laiką gerai žinomas tinklaraštininkas, tinklaraščio jurisprudencija, WordPress.com rašytojas. Vieno iš, sakyčiau, geriausių lietuviškų teisinių tinklaraščių. Tai gal mes, gerbėmieji, sėdam ir pabandykim pašnekėti tokią labai, sakyčiau, sudėtingą temą, kurią šnekėjo žmonės nuo pat Sokrato ir gal net senesnių laikų. Tai yra apie teisingumą ir klausimas diskusijos pavadinime iškeltas, sakyčiau, pakankamai keistas ir jeigu kalbant apie tai, kad mes čia visi esam teisininkai ir ne, pirmiausia, ponas Julius teisininkas, ponas Tomas taip, ne. O kitas Tomas ne. Aišku, supratau, vadinasi, turime situaciją, kai yra trys teisininkai ir vienas neteisininkas. Ar tai atspindi mūsų visuomenės teisinio apskritai būvio, ar tai mūsų visuomenės atspindi teisinį būvį, sako, kad labai yra daug teisininkų, tai gal mes to teisingumo ir siekiame ugdydami daug teisininkų. Kaip Jums atrodo, ar teisininkų ugdymas yra teisingumo kėlimas? Gal kas nors norėtų sureaguoti, ar... Teisininkų ugdymas galbūt tai yra teisinių žinių plėtimas visuomenėje pirmiausiai, kad žmonės būtų pasiruošę kiekvienam savo gyvenimo iššūkiui, nes kiekvieną dieną jie susiduria su elementariais dalykais. Na, pavyzdžiui, kiekvieną dieną jie atlieka civilinius sandorius. Taip. Ir jie turi žinoti savo teises, iš kitos pusės jie turi žinoti savo pareigas. Ką jie gali daryti, ko negali daryti ir kaip tai, kaip jie galėtų ginti savo teises, jeigu to prireiktų. Iš kitos pusės, tai, kai sakom, kai teisininkų yra perprodukcija, tai na, iš tiesų teisininkai turėtų, na, kiekvienas žmogus turėtų dirbti darbą, kuris atitinka jo išsilavinimą. Nors aš tokių žinau, kurie ir neturi išsilavinimo tokio, bet jie puikiai atlieka savo darbą. Tai reiškia, diplomas negarantuoja tau tavo kvalifikacijos. Nes diplomas yra tik prielaida, kad tu galėtum toliau siekti tos kvalifikacijos, tos kompetencijos, kuri reikalinga tavo kasdieniam darbui. Tiesa, teisininko darbe, turiu minėti to formalaus teisininko, kuris yra tos teisinės profesijos, va, kaip ir Tomas dirba teisme, ar ten kiti dirba advokatais, ar advokato padėjais, ar notarais, ar pagaliau kitose įstaigose, ten yra būtinas, tai tiesiog įstatymų reikalaujama turėti teisinko ne šiaip savo išsilavinimą, turėti aukštąjį universitetinį, ne tik universitetinį, o jeigu žiūrėti šio universiteto aspektu, tai reiškia ir bakalaurą, ir magistrą. Dažniausiai. Taigi, jau formalus reikalavimas yra. Tarp kitko, mes žinom ir tokių kuriozinių atvejų, kai po konstitucinio teismo nutarimo, kur pasakė, kad nepakanka turėti magistrą. Taip, magistras be bakalauro yra niekas. Kitaip sakant, turėjom tokiu atveju, kai asmuo turėjęs kitos srities, sakysim, universitetinį diplomą, šiame universitete baigė magistro studijas, netgi po to apsigynė daktarinę disertaciją ir kas vėliau atsitiko, įstojo į bakalauro studijas. Tam, kad turėti visą puokštę tų reikalingų. Bet čia aš truputį nukreipau. Taip, ir mes čia prie tokio labai įdomaus kriterijaus teisingumas kaip formali vertybė ir teisingumas kaip žmogiška vertybė turbūt šiek tiek prieiname.
Ir tarkime, konstitucijoje parašyta, kad teisingumas yra tai, ką vykdo teismai Lietuvoje. Aš dabar norėčiau kiekvieno iš jūsų paklausti, ar jūs sutinkate su tokio apibrėžimu? Šiek tiek kitaip ten parašyta, teisingumą vykdo teismai. Taip, būtent. Bet ar tai yra vienintelis teisingumo vykdymo kelias, tai yra, kad teismai vykdo teisingumą? Tomai, jūs dirbate teisme, ar jūs jaučiatės vykdantis teisingumą? Na, aš jaučiuosi labiau prisidedantis prie teisingumo vykdymo, nes iš tikrųjų teisingumą vis dėlto aš į tą formalų požiūrį aš tai pritarčiau, kad teismai jį vykdo grinai iš konstitucijos požiūrio, bet mes turim visokių dabar įmanomų alternatyvių ginčio sprendimų būdų, kur jau šitas dalykas yra šiek tiek plačiau traktuojamas, ne tik kaip teismai, bet iš tikrųjų toks paradoksas, man tą teisingumo vykdymo požiūrį man kartais atrodo ir kodėl žmonėms atrodo, kad jo trūksta, tai mes daug kas, ypač kas nesusidūręs dar su teismais, įsivaizduoja, kad teisėjas yra kažkoks tai labai ypatingas žmogus, kad jis yra vos ne pusiau kažkoks tai aiškiaregys ir jis visada sugebės nustatyti ten tam tikrą tiesą, kuri kas įvyko ir kas neįvyko ten tam tikroje situacijoje. Bet aš nenorėčiau taip hiperbolizuotai aukštinti to paties teisingumo vykdymo, nes tai, ko trūksta, tai yra elementarus tiesiog susitarimas, kaip jūs susitartumėt negyvenamoj saloj, kurioje gyventų trys žmonės, kad jeigu kils tarp dviejų žmonių ginčas, kad išspręstas tarpinis trečias asmuo, tai yra tik tai tiek. Ir jisai vadovaujasi kažkokiom elgesio taisyklėm, kurios yra iš anksto aptartos, bet prie teisingumo vykdymo iš esmės turi prisidėti visi, nes negali paimti ir teismas dažnai susiduria su įrodymų nustatymo problema ir čia daug, kad pasiekti teisingumą priklauso nuo pačių byloje dalyvaujančių asmenų, o įrodinėjimas dažniausiai yra labai sudėtingas dalykas. Dėl to tas teisingumas žmonėms kartais atrodo, kad jis negali būti pasiektas, nes įsivaizduoja teismą kaip kažkokį stebuklingą dalyką, bet to nėra. Tomai, jūs neteisininkas, kaip jau prisipažinote, ir dabar vat, mes šnekamės ir iš esmės vat, būtent kalbame apie teisingumą kaip teisinį reiškinį. Jūs kaip žmogaus teisų instituto vadovas, ar jūs irgi teisingumą žvelgiat kaip į teisinį reiškinį, ar jum atrodo, kad ta sąvoka turėtų būti traktuojama plačiau? Ir į teisinį, sakykim, bet tuo pačiu mes bandom pasakyti visiems, transliuoti žinę, kad teisingumas pirmiausia prasideda nuo individų, nuo žmonių susitarimo. Reiškia, ir tik tai, kai tas susitarimas neįvyksta, tada teisingumą vykdo teismas, bet yra daugybė priemonių, būdų tą teisingumą pasiekti dar iki įsikišant teismui. Bet aš atsiprašysiu, žmonės gali susitarti ir labai blogiem dalykam. Žmonės gali susitarti, nueiti ir apiplėšti automatus ten maisto, nes mačiau, pas mus nebėra universitete, jeigu pastebėjot. Tai ar tikrai susitarimas tik žmonių yra ta pradinė teisingumo kilmė šaltinis? Susitarimas vadovaujantis visuomenės, sakykim, nustatytom taisyklėm, istoriškai susiklosčiusiom normom ir su gyvenimo būdų. Kiek tai nepažeidžia visuomenėje nusistovėjusių tų normų. Tai susitarimas, jeigu jis telpa į tą rėmą, jisai teisingumo įgyvendinimas tada ko gero gali neateiti iki teismo. Tai yra dviejų ar daugiau žmonių ar pusių, sakykime, susitarimas su gyvenimo būdas. Ir tarkim, na, žmogaus teisų institutas, jūs žvelgiate į visus klausimus per žmogaus teisų prizmę, ar ne? Ar galima sakyti, kad žmogaus teisės gali būti vienas iš kriterijų, kuriuo mes turėtume matuoti mūsų visuomenį teisingumo, nežinau, lygį? Jis gali būti panaudotas matavimui, bet aš sakyčiau, kad žmogaus teisės labiau yra įrankis skirtas įgyvendinti kiekvieno žmogaus teises, vedančias link to teisingumo. Formalaus ir to tokio socialinio, jutiminio teisingumo, sakykime. Tai ta žinia yra tokia dvejopa, sakykime, žmogaus teisės viena vertus naudojamas turėtų būti kaip įrankis ir kaip matas pamatuoti, kiek mes esam pažengę susitarimo kelyje
tam, kad sugyventume naudodamiesi tik tai nusistatytom taisyklėm, bet ne arbitro paslaugomis, sakykime, ne teisininkų ar teismo paslaugomis. Ponas Juliau, kai jums Seime, tarkim, reikia teisės ir teisėtvarkos komitete, svarstant įvairiausius teisės aktų projektus ir panašiai, reikia susidurti su sąvoka socialinis teisingumas. Kaip jūs ją, kaip žmogus, traktuojate? Na, tai iš tikrųjų, pirmiausia, tai yra ne tik neteisinė, neteisinė kategorija, o iš tiesų socialinis teisingumas, tai yra pirmiausia, reikėtų suvokti, kad kiekvienas žmogus, kiekvienas individas turi tas pirmiausia teisę į ne tik į gyvenimą, bet į orų gyvenimą. Ir čia nuo to prasideda tas socialinis teisingumas. Ar tas žmogus gali pasiekti gyvenimo tokios kokybės, kuri leistų gyventi oriai. Tai va čia aš taip suprantu tą socialinį teisingumą ir kiekvienas, na, ir politinių partijų yra programuose, kur šitas aspektas arba šitas rytis yra atskirai išskirta, aptarta ir net yra konkrečiai yra tam tikrai siūlymai. Na, kaip, na čia jau reiktų liesti ideologijas, ar ne? Taip, prašau, taip, niekasgi nedraudžia. Tiek yra, sakysim, tiek sukios laisvosios rinkos apologetai, yra kiti, kurie sako taip, tai rinka yra ne tik tai paklausa ir pasiūla, jų santykis ir tai viską diktuoja, bet iš kitos pusės yra žmonės, kurie negali savim pasirūpinti, nes mūsų visuomeniai, bendruomeniai, valstybės, tai galim sakyti, didžioji bendruomenė yra joje visokių žmonių. Tai yra tų žmonių, kurie, kaip mes visi, turbūt čia daugelis vaikšto savo kojomis, jiems nereikia pagalbinių priemonių, nereikia lydinčio asmens, kuris padėtų jam gyventi ir pagaliau mokytis ir visokių kitų dalykų. Tai reiškia, tai valstybė turi sudaryti tokias sąlygas, kad tie žmonės, kurie yra kitokie, pirmiausia dėl savo fizinio išskirtinumo, kad jie galėtų gyventi taip pat, kaip mes visi, lygiai taip pat kiti, kurie neturi tokių galimybių finansinių. Tai čia ir štai socialinis teisingumas, kad mes turim užtikrinti visiems galimybę, jei ne vienodą, tai bent jau tas užtikrinti jo teisės. Čia yra tas pats ir žmogaus teisų klausimas tų žmonių. Tiek, kurie yra socialiai rimtini, tokia savoka yra toj srity, tai ir socialinė teisingume, kad ne tik pajamų. Pavyzdžiui, daugelį pasaulio valstybių dabar vyksta diskusijos, net referendumas buvo Šveicarijai dėl bazinio pajamų dydžio. Piliečio algos vadinamos. Na taip, kurios turėtų valstybė mokėti tam žmogui, kad jis galėtų gyventi oriai. Nepaisant to, jeigu jo pajamos nesiekia to dydžio. Suomija jau kažkokį tą eksperimentą įgyvendina. Tai mes iki to lygio dar neišaugome, nes mūsų valstybės pajamos arba mūsų valstybės galimybės finansijas nėra tokios. Bet būtent užtikrinant socialinį teisingumą turime atsižvelgti į visas žmonių grupės, nepaisant jų fizinės, socialinės, kilmės klausimo, rasės, tikybos ar dar kažkokios. Ačiū. Tomai, ar darbe, tarkim, kai padedate teisėjam renkti medžiagą byloms ar panašiai, ar būna taip, kad susidurėte su tokia situacija, kad taip, jūs matote, kokias normas reikės taikyti, matote, kaip, į kurią pusę krypsta sprendimas ir vat jaučiate, kad viskas gerai, teisė, tarkim, rodo vien vat, tam tikrą kelią, bet tas kelias yra neteisingas. Ir ką tada darot? Formaliai teisingas, bet... Formaliai teisėtas, bet iš esmės neteisingas. Buvo iš tikrųjų ne vieną tokią bylą esu turėjęs ir čia vat sunku apsispręsti, ką daryti, bet šitie klausimai tokie labai socialiai jautrus, jie daro iš tikrųjų įtaką ir teisėjams, nes
žiūrint tą patį kasacinio skundo prieimimo procesą, kartais vat, pasitaiko vat, tokių skundų, kur turbūt jau visi žinot, kad kasacinio skundo pagrindai turi būti aiškiai motivuoti ir turi būti jos aiškiai nurodyta teisės problema, bet būna, kad žmonės gauna valstybės garantuojamą advokatą, kurie nepajėgus yra patys patys pasisamdyti atstovo ir valstybės finansuojami advokatai neretai labai atmestinai padaro savo darbą. Ten argumentų būna viena pastraipa, tai čia tikrai nėra išsamus motivavimas, bet tu matai, kad yra tam tikra problema ir atrodo pagal teisę gal ir viskas gerai, bet tada pradedi galvoti šitoje vietoje, ar tenai iš tikrųjų formaliai taikant įstatymą, ar tas rezultatas būtų teisingas. Ir ta prasme, šitą dilemą čia jinai atsiranda ne tik Lietuvoje, čia daugelį valstybių, kai ta prasme tikrai gali, kurdamas įstatymą, tu negali sukurti tobulo įstatymo, kuris bus visiems gyvenimo atvejams super pritaikytas, kur reikšta prasme teigiamą teisingą rezultatą. Tikrai ateina tokios situacijos kartais, kad tu matai, kad jeigu tu taip taikysi taip, kaip parašyta, ar net sistemiškai kitų normų kontekste, rezultatas bus nelabai geras. Čia dėl to atsiranda ta problema ir kitose valstybėse, kad ir kodeksai įstatymai būna vadinami tas priešraidinis aiškinimas kontra legiam ir kitos panašios problemos, bet su tuo susidurėma ne tik Lietuvoje, čia visur iš tikrųjų ta problema, matai, kad paskui rezultato atrodo kaip tau, nes vis tiek kiekvienas žmogus turi savo vidinį įsitikinimą ir teisėjas turi tą vidinį įsitikinimą ir kartais tikrai atrodo, kad nu, pasieksi netinkamą rezultatą šitoj vietoj. Ir čia vos ne kasdienė situacijos tokiam darbe yra. Taip, aš norėjau sterpti, na, aš galiu pateikti pavyzdį. Mes dabar kaip tik svarstom, šiandien Seime bus prezidentas pateiktas baudžiamo kodekso pataisų projektas, kur taisoma bendroji daly baudų dydžiai. Dėl korupcinių nusikaltimų, berods? Ne. Ar tiesiog bendrai? Tai yra tik motivacija dėl korupcinių nusikaltimų, prisidengimas korupciniais nusikaltimais, nes 47 straipsnis galioja visiems nusikaltimams. Tai ten, sakysim, užbaudžiamai nusižengimą dabar pasiūlyta į maksimali bausmė finansinė. Nu, bauda. Iki 500 MGL, turint omeny, kad nuo sausio 1 MGL bus 50 eurų, tai bus 25 tūkstančiai eurų. Už nusižengimą, kuris savo esmė yra tapatus beveik administraciniam nusižengimui, nes jis neužtraukia teistumo. Pavyzdžiui, už neatsargų nusikaltimą, nusikalstamą veiką iki 750 MGL. Tai reiškia, kad 38 tūkstančiai eurų. Aš nekalbu apie apysunkius, sunkius ir nesunkius nusikaltimus, tai ten eina jau virš 200 tūkstančių arba juridiniam asmenim, kur eina jau 25 milijonai. Tai, bet esmė, ką aš norėjau to pasakyti, štai pas mus, nepaisant to, kokio žmogaus socialinė turtinė padėtis, ar jis turi turto, ar jis turi pajamų, jeigu jis bus nusikaltęs, ar kad tas pats yra administracinis nusižengimas, bus baudžiami vienodai. Tiek jūs, tiek aš, tiek jūsų studentai. Vadinasi, jam teks pagal medianą ten, kur 25 tūkstančiai, 13 maždaug tūkstančių, nes yra patinė riba. Tai noriu pateikti pavyzdį, Skandinavijos šalyse yra nustatomos baudos ne absoliučiais dydžiais kaip pas mus, bet pagal jo pajamas. Minimali bauda yra to žmogaus pusė dienos pajamų pusė, sakysim, tai 50% jo dienos pajamų. Tai yra minimali bauda, na, o maksimali gali būti. Todėl kartais mes išgirstam, ten garsus sportininkas, tenisininkas už greičio viršėjimą gavo 500 000 baudą. Taip matuojama jo pajamomis. Kitas gali būti koks nors žmogus dirbantis nekvalifikuotą darbą, jo už tą patį pažeidimą gali būti, na, sakysim, nežinau, 20 eurų, 30. Tai čia teisinga ar neteisinga?
Tai va ir klausimas, kartais pas mus formaliai, va, kaip ir Tomas sakė, viskas teisinga ir teisėta, tačiau tam žmogui tai yra, reiškia visišką finansinį krachą ir galbūt net pastumėjimą į savižudybę. Ir čia iš vis tokie pakeitimai, jeigu aš dabar pirmą kartą apie jos girdžiu, aš neįsigilinęs ten ir taip, bet man toks pirmas įspūdis, kad su tokiais pakeitimais kai kurie žmonės pagalvos, jeigu jie jau padarė tą baudžiamąjį nusižengimą, kad gal geriau būtų vis dėlto pasėdėti. Bet už baudžiamą nusižengimą nėra laisvės apribojimo bausmės. Aš galvoju, kad galėtų susidaryti toks noras, geriau aš atsisėsiu metus, bet nemokėsiu tenai 25 tūkstančius eurų, kuriuos tarp tikrai neuždirbsiu. Praktikoje tokiu atveju yra, kad asmuo, jeigu yra galimybė keisti bausmę iš baudos į laisvės atimimą, jie renkasi laisvės atimimą. Tomai, vat, būtent jūs, Tomai, kaip tik tas laisvės atėmimo klausimas galbūt čia ir labai neblogai užsikabinti tie žmogaus teisėmis. Tarkim, Lietuvoje yra dažnai sakoma, kad, žodžiu, yra problemų su kalinių teisėmis, ar ne? Ir mum Europos žmogaus teisų teismas nuolat tą dalyką primena. Taip, tarkim, yra problemų su nusikaltimo aukų teisėmis. Ką dar žmogaus teisų institutas, kokias dar grupės išskiria, kurios iš tiesų, vat, kai kalbame apie teisingumo vykdymą Lietuvoje, kurios tos mūsų grupės yra daugiausia nukenčiančios, pavadinkim? Teisminiam procese. Nebūtinai teisminiam procese, bet tiesiog, vat, jeigu kalbėt, kurios grupės labiausiai ieško teisingumo ir teigia, kad jo Lietuvoje neranda? Nukentėjusiai nuo įvairių nusikaltimų, daugiausia tokių, kurie laikomi latentiniais, sakykim, kurie sunkiau pastebimi arba neregistruojami pilna apimtim tiek, kiek jų iš tikrųjų vyksta. Tai dažniausiai susiję su neapykantos nusikaltimais, su smurtu artimoje aplinkoje. Yra nuolat ilgai diskutuojama, kaip padėti šitoms aukoms išeiti į viešumą, kaip pradėti kalbėti apie tai, vien dėl to, kad jos yra pakankamai stigmatizuojamos visuomeniai ir tą procesą, va, teisingumo didinimo, yra pakankamai sunku paleisti, sakykime, suteikti jam pagreitį. Tai kalinių teisės arba nuteistųjų teisės taip pat yra vienos iš tų, sakykime, labiausiai linksniuojamų turbūt Europos mastu, bet jos gerokai nusileidžia neapykantos nusikaltimam, rasiniu pagrindu, lyties pagrindu, seksualinės orientacijos pagrindu. Tai šitoj vietoj mes esam labiau pastebimi ir ko gero dar dažniau linksniuojami. Tai, sakykime, tos grupės žmonių poreikius ir teisingumo didinimo poreikį turėtų būti labiau atkreipiamas dėmesys. O jeigu kalbame apie tą patį, na, smurtas artimoje aplinkoje turbūt yra tokia viena iš dabar labiausiai plačiausiai diskutuojamų temų, ar ne? Viena iš. Tai tarkim, kai kalbame apie smurtą artimoje aplinkoje ir teisingumą, tai pagrindinė turbūt problema yra tai, kad yra ir visuomenės tas požiūris į smurtą artimoje aplinkoje, jis yra toksai lengvabūdiškas, sakyčiau, aš nežinau, gal jūs man nepritarsit, bet man toks įspūdis, kad mes vis dar nešamės tą turbūt praėjusių laikų požiūrį, kad artima aplinka arba apskritai, jeigu negali duoti atgal į snukį, tai esi arba ten silpnas, arba prastas, arba kvailas, jeigu ten ir toliau gyveni su žmogumi, kuris, tarkim, tave skriaudžia ar kažką panašaus. Galbūt, kai mes kalbame apie teisingumą, taip pat turime kalbėti apie kažkokį visuomenės nepakantumo ugdymą, to teisingumo trūkumui ir tuo pačiu suteikti visuomeniai instrumentus, kaip tą teisingumą atstatyti. Ar mes turim tokius instrumentus, kad visuomenė galėtų dalyvauti teisingumo, na, gausinime? Čia prašau laisvos reakcijos. Na, sakykime, tas viešinimas ir žinomumo didinimas yra vienas iš tų įrankių, jis yra, sakykime, toks daugialypis ir pakankamai galbūt sudėtingai įgyvendinamas, nes tai yra kova su tam tikrom nuostatom ir naujų principų, naujų idėjų įnešimų į visuomenę, į žmonių sąmonę. Tam, kad žmonės
pirmiausia, atpažintų tam tikrus pažeidimus teisės arba nusikaltimus, ar kaip pavyzdžiui smurtas artimo aplinkoje. Ir antras dalykas, kad nebijotų apie tai viešai kalbėti, nes, sakykime, dabar smurto artimo aplinkoje aukos, jų kreipimasis į teisėsaugos institucijas didėja, tačiau lygiai taip pat yra vis dar didelė dalis aukų, kurios bijo kreiptis dėl to, kad yra ta vadinama antrinė viktimizacija, kai visuomenė arba procese teisingumo įgyvendinimo esantys žmonės papildomai antrą kartą pasmerkia auką dėl to, kad na, neva jinai pati kalta, sakykime. Tai šitoj vietoje yra būtinas tas švietimas ir sąmoningumo didinimas, netolerancijos smurtui ir nusikaltimam didinimas, supratimo didinimas visuomenė. Juliau, aš tą patį klausimą truputį pasuksiu kitų kampų. Ar jūs apskritai kaip įstatymų leidybos institucijos atstovas tikite, kad įstatymais galima pakeisti visuomenės požiūrį? Na, ir ypač va šitoj sferoje. Būtent šitoj sferoje čia yra pavyzdys, kaip keičiasi visuomenės požiūris. Iniciatyva atsirado būtent Seime, ne iš vyriausybės. Ir priėmus šį įstatymą, tiesa, reikėjo keisti ir kitus žinoma įstatymus. Ir reikėjo ir mūsų pačių įstatymo leidėjų, atstovų, tai yra Seimo narių, sąmonės, sakysim, tokio pasikeitimo. Nes tai labai priklauso nuo visų mūsų mentaliteto, nes praktiškai koks požiūris į tą smurtą toj šeimoje, ar tas smurtas yra fizinis smurtas, ar tai yra patyčios, psichologinis smurtas, kuris lydi ir tuos vaikus mokyklose ir kitur, tai koks požiūris visuomenės. Praėjus nepilniem metam po to įstatymo įsigaliojimo vienam mieste buvau susitikime su visuomenė, maždaug auditorija tokia kaip čia, maždaug tiek žmonių dalyvavo ir vienas atsistoja žmogus ir sako, kas čia per nesąmonė, toks įstatymas. Du gerbiami gydytojai, sako, turėjo areštiniai praleisti, kas čia per absurdas. Tai aš, mano atsakymas buvo toks, ar jie gerbiami gydytojai, o jūs, sakau, irgi gerbiami, kad jūs 20 metų nepastebėt, kad jis dubasina savo žmoną ir vaikus. Ir tai daro kasdieną, grįžęs namo, tai yra žmogus gyvena su dviem kaukiam, viena kaukė yra savo darbe, kita kažkur visuomeniai, trečia namuose. Ir tai viskas nuo to žmonių požiūrio, nes pirmiausia, tai to nebeliks, kai mes nebelaikysim kito žmogaus savo nusavybę. Nes tai nuo to prasideda. Tu turi man paklusti, aš tau pasakau taip ir tu kitaip, arba iš vis be priežasties. Ne? Kai yra net tam tikrų, nesakysiu kokios tautos, bet jeigu muša vadinasi myli, tai netiesa. Tai yra netiesa, nes yra niekas neturi teisės ne tik mušti, žeminti kito žmogaus. Ir todėl aš džiaugiuosi, kad tas įstatymas jau skaičiuoja ne pirmus metus ir pokyčiai yra aišku, turėjo keistis pirmiausia ne tik tai teisėsaugos institucijų, tai yra policijos, prokuratūros, teismų. Tai aš pasakysiu evoliuciją, kaip aš ją stebiu subjektyviai. Pirmiausia, evoliucionavo policijos pareigūnai. Į gerąją pusę. Vėliau prokurorai, patys vėliausiai buvo teisėjai. Ypač Vilniaus teisėjai. Nes iš tiesų pirmais metais Vilniuje ne vienas teisėjas nepritaikė baudžiamojo poveikio priemonių smurtautojui. Kaip, pavyzdžiui, kitose savivaldybėse, kitose rajonuose, miestuose tai buvo taikoma. Ir kuo vėliau, tuo daugiau. Tai iš tiesų labai svarbu, nes tos baudžiamo, nes už tokią nusikalstamą veiką, iš tiesų jos, jeigu pažiūrėti statistiką, smarkiai šoktelėjo, tačiau tai reiškia, kad net tų nusikaltimų atsirado daugiau, tiesiog tas reiškinys buvo ant tiek plačiai pasplitęs ir žmonės nedrįsdavo apie tai kalbėti ir tai labai svarbu, kad kalbėtų ir smurto aukos, ir pagaliau tie, kurie gyvena šalia, kad jie netylėtų, reaguotų ir įsikištų. Įsikištų bent tuo, kad praneštų ir telefonu 112.
Tai va šitas įstatymas, kaip sakiau, yra pavyzdys, kad visuomenės požiūris į šitą reiškinį keičiasi. Mes jau dabar matom, bent jau iš tos statistikos panalizavos, kad iš tikrųjų ir pagaliau iš žmonių pasisakymų. Nes šitas reiškinys pavojingas tuo, kad jis yra ne tik ilgai trunkantis, jis duoda pasiekmes antrai, trečiai kartai. Nes vaikai, kurie mato tą reiškinį šiandien namuose, būdami nuo kūdikio iki mažo, pradžioje jiems būna baisinis šokas, jie bijo, paskui jie įpranta prie to, jiem tampa normalu ir galiausiai jie užaugę tampa smurtautojais arba aukomis. Taip, ir vėl tas pats kartojas. Norėtų sureaguoti. Atsiprašau, aš tiesiog trumpą repliką apie gerbiamus gydytojus norėjau pasakyti. Tai yra viena iš tų formų, iš tų stereotipų, kurie yra vis dar gajus visuomeniai. Tik citata buvo iš įvykio. Aš suprantu. Nesvarbu. Tai gali būti policininkas, tai gali būti teisėjas, tai gali būti Seimo narys, bet kas. Bet visuomenės sąmonėje tiesiog yra vis dar skirstoma, kad vat, gydytojai, ten policininkai ir kiti yra gerbiami, o santechnikas galbūt nėra taip gerbiamas, nors vyksta ir vienoje, ir kitoje pusėje tas pats. Tai čia yra irgi tas svarbus aspektas, kaip mes keičiam visos visuomenės požiūrį ir požiūrį į kiekvieną narį, kad visi yra lygūs savo teisėmis ir turi jomis nepiknaudžiauti, tinkamai naudotis ir galų gale keisti požiūrį į tą bendravimą ir bendradarbiavimą vieną su kitu. Ačiū. Tomai, aš vėl noriu grįžti šiek tiek prie teismų. Dabar teismai atrodo kaip tokia gana uždara institucija. Galbūt tiesiog sakykim, tai yra uždara institucija, ar ne? Tu gali ateiti paklausyti posėdžio, ne visų, taip sakant, tų, kurie vieši, bet tarkim, kažkaip sudalyvauti pačiame procese, jeigu tu nesi ten nukentėjęs ar kažką panašaus, tu nieko negali prie to prisidėti. Ir dabar vyksta ta diskusija dėl tarėjų korpuso įvedimo. Žodžiu, kad atsirastų neprofesionalų žmonės, kurie kaip ir atstovautų visuomenę teismuose. Ir teisėjai turi labai skirtingą nuomonę apie tai. Pavyzdžiui, tas pats Audrius Cininas, turbūt pakankamai visiems žinomas teisėjas, sako, kad to tikrai visiškai nereikia. Dabar tu dar nesi jūs dar nesate teisėjas, atsiprašau už tuinimą. Taip, mes pažįstami, taip. Bet tarkim, bet kadangi iš arti susidurėte su būtent visai šitais klausimais, kokia paties nuomonė būtų apie tai? Ar padėtų tai teisingumo įvaizdžiui ir tuo pačiu galbūt turiniui teismuose? Ar tai kaip tik iškreiptų situaciją ir galbūt į dar labiau klientinius ryšius tą reikalą pakreiptų? Aš šiam momentui esu priešininkas visų tarėjų ir prisiekusių šitų idėjų, nes man kaip ir teisė, bet kas turi mano nuomonę atsirasti visuomeniai organiškai. Ir jeigu mes čia taip įmetam tą tarėjų institutą, kuris yra toks svetimkūnis mūsų sistemoje, aš nežinau, kaip jis veiktų. Ir visų pirma dėl to, kad man, kai visi kalba apie šitą kaip gražią idėją, tai aš vis tiek nerandu, niekad nepamatau konkretaus projekto. Aš prisimenu ten Šimašiaus ministravimo laikais, tenai buvo toks kažkoks įdomus projektas tarėjų institutui, kuris ten prieštarauja konstitucijai parengtas, bet šiaip tokio realaus plano, kaip tie tarėjai turėtų pas mumis atrodyti, aš niekad nemačiau. Tai yra, kokios jų konkrečiai bus funkcijos, kokios jie bylose, ar jie ta prasme pasisakys dėl fakto įrodytinumo, ar teisėjas tik tai vadovaus procesui, kas priims, ar jie tik tai dalyvaus tam fakto nustatymę, kas priims sprendimą, teisėjas ar tarėjai, vat, visų šitų detalių nematant tokio griežto atsakymo, pasakyti, pritarti šitą idėją ar nepritarti yra labai sudėtinga. Kita vertus, mane labai neramina finansinis aspektas, nes Lietuvoje, kai teisingumo sistema, kaip ir dauguma kitų sričių, labai sunkiai kvepuoja dėl lėšų trūkumo, pyragas yra vieno dydžio, nėra iš ko atimti vienam, kad perduoti kitam. Tarėjų sistema, kokios, ar apskritai ta prisiekusių, ta grina sistema, kuri yra jungtinėse valstijose, jinai yra žiauriai, žiauriai brangi.
ir mes teismuose popieriams pinigų neturim, tai kaip tarėjus įgyvendinti, man iš tikrųjų sunku įsivaizduoti. Kitas aspektas, kuris irgi mane neramina, kad mūsų valstybė yra maža, mažėjanti gyventojų skaičium ir visi vienas kitą pažįsta. Tai va tas tarėjų parinkimo klausimas būtų žiauriai problematiškas. Tai prailgintų procesą labai stipriai, nes jeigu žiūrim į Jungtinės valstijas irgi tas prisiekusių, kiek ten vyksta vien tas žaidimas, kol pasirenka atitinkamusius tuos va žiūri visus narius, tai čia yra labai sudėtingas procesas ir toli aš manau jis toli ateitinės. Man, kas man yra baisu šitoj vietoj, kad užtenka nueiti pažiūrėti, paskaityti Delfi komentarus ir pamatyti, kokia kritinė masė. Ir ar teisingumas nuo to pagerės, kad tokie žmonės dalyvaus pačiame teisingumo vykdyme, kurie turi iš ankstinį nusistatymą prieš kažkokį žmogų, ar dėl jos odos spalvos ar panašiai, tai aš nemanau, kad Lietuvos visuomenė šiam momentu yra pribrendusi tokiai idėjai. Julio, o jūsų, vis tiek turbūt šitie visi projektai eina per Teisėtvarkos komitetą. Praeitai kadencijai buvo pritarta koncepcijai dėl tarėjų, kurią teikia vyriausybė. Tiesa, ta koncepcija, ten tų visų aiškumų nėra, tai koncepcija, apie kurios kalbėjo Tomas, bet žiūrint tą modelį, nepaisant koks modelis parinkimo tų tarėjų, Skandinavijoje vienoks, kitose valstybėse kitoks, ir vis tiek aišku, kad sprendimo priėmime dalyvauja tarėjai vienodom teisėm su teisėjų. Ir štai čia gali būti ta problemėlė, apie kurią turbūt omeny turėjo Tomas, kad asmo neturėdamas teisinių žinių, nebūdamas, o ten yra kaip tik pagal tą koncepciją reikalavimas parinkimo teisėjai, kad jie nebūtų teisininkai. Tai vienas momentas, teisininkais gali būti tik tai tie, kurie jau aktyviai nebedirba. Kitaip sakant, buvęs, na, išėjęs iš tarnauto poilsį, sakysim, buvęs teisėjas galbūt, ar kad ir teisės profesorius, tai reiškia, kad šiandien teisėjas liks su dviem ar trim tarėjais šalia, priims kartu sprendimą vienodam teisėm, jis turėdamas tik vieną balsą ir gali būti tas, na, požiūris yra skirtingas. Ir tas atrinkimas ten yra... O jūsų asmeninis? Man visą laiką asmeniniai žmonių požiūrė labai įdomu. Dar aš truputį pasakysiu tų žmonių, nes tai yra ir seniai pamirštas ir vėl naujas dalykas. Nu, sakome, tas, kas nauja, yra seniai pamiršta. Išbandyta. Tai ne taip seniai buvo. Pas mus tarėjai iki 1995 metų. Tai tuo metu, dar kurie atsimena ir kurie teisėjavo, vadina tuos tarėjus labai negražiai. Tokia pravardė kilusi iš rusiško žodžio linksėti. Kivalo. Tai, tas, visą laiką bet tai reikia nepamiršti, kad skirtumas visuomenės anų laikų ir dabar. Anų laikų galbūt tokia buvo labai tokia paklusni visuomenė ir jau teisėjas pasako, tai jie ir linksėdavo. Dabar, aš manau, bus priešingai. Dabar žmonės yra aktyvus ir jie tikrai reikš nuomonę. Viską perskaito internete ir viską žino. Dar taip, svarbus ir momentas. Ir tas yra vat, blogumas, kad tiek prisiekusių instituto, tiek tarėjų viena ypatybė. Jie neturi nieko būti girdėję apie tą bylą. Jie turi ateiti bylą, neturėdami jokios iš ankstinės nuomonės to klausimu. Arba apie tą žmogų. Nes gali būti ne tiek svarbu, kokia byla sprendžiama, svarbu, kad dar gali būti požiūris į tą žmogų, teigiamas arba neigiamas. Tai vat dvilypi jausmai, sakysim pas mane, koncepciją aš pritariau. Tačiau, aišku, dar laukia gana ilgas kelias paruošti įstatymų ir konstitucijos patys. Čia pagrindė jauni žmonės, tai kad čia tarėjai ir prisiekusiai nėra vien pliusai
Ar vien minusas, šitas modelis turi tiek pliusus, tiek minusus ir kad jūs labiau savo nuomonę galėtumėt susiformuoti, vis tiek filmus mėgstat žiūrėti, tai pliusams susiformuoti jūs galite pažiūrėti seną labai 65 metų berods filmą 12 Angry Men, o minusams pasižiūrėkit pirmą American Crime Story sezoną per Netflixą. Apie O.J. Simpsono teismą. Tai pamatysit šitos sistemos ir Viski pliusus ir minusus. Viskai skirtingi sprendimai. Tomai, o tarkim, įsivaizduotumėt, kad vėlgi dar aš truputėlį noriu prie tarėjų apsistoti. Tarkim, o kaip jūs žiūrėtumėt, jeigu atsirastų, pavyzdžiui, žmogaus teisių tarėjas? Tai yra specializuoto klausimo tarėjas. Kaip jums atrodo? Vat, kaip neteisininkui vėlgi pati mintis? Man šita mintis apskritai, ar tai būtų žmogaus teisų, ar kitos teisės srities specialistas, kaip tarėjas, ar tas prisiekusysis, jisai įneštų kažkiek tai to relatyvumo, arba, kaip aš sakau, kvantinės fizikos į teisę, kur gal jos ne visai ir reikia. Nes tada teisingumo kaip elemento būsena, jinai labiau tampa priklausoma nuo to, kas vertina jį, kas kaip jį žiūri. Tai to iš tikrųjų nereiktų ir na, mūsų institutas gana skeptiškai laikosi tokios nuomonės, kad reiktų šito instituto. Žodžiu, manot, kad žmogaus teisių padėtis, tarkim, nuo to nelabai ką pagerėtų? Ne, ko gero ne. Supratau. Taip, kolegos, mes taip pat turim didžiulę auditoriją ir aš tikiuosi, kad auditorijoje yra žmonių, kurie norėtų užduoti klausimų. Tai kaip tik manyčiau laikas atidaryti tą variantą ir atrodo, mikrofonas tikiuosi veikia. Gal prašau, kas nors norėtų paklausti? Ar visus užmygdėm savo ilgomis kalbomis ir teisingumas nesukelia jum didelių emocijų? Taip. Gerai, paprastas klausimas, galim pabalsuoti. Kaip manote, ar Lietuvoje užtenka teisingumo? Kas už? Kas prieš? Tvarka, puiku, va, panelė, jūs pakėlėt ranką. Kokio jums Lietuvoje teisingumo neužtenka, jeigu galit mikrofoną? Taip. Čia, Tomai, čia, va, tiesiai už operatoriaus. Kur jūs jaučiate, kad Lietuvoje labiausiai teisingumo trūksta? Mano manimu, Lietuvoje teisingumo labiau trūksta baudžiamuose bylose, kadangi labai daug baudžiamuose bylose yra matoma kolizijų, kai viena norma prieštarauja kitai. Ir man toje vietoje trūksta labiausiai. Aha, čia toksai labai, labai specifinis klausimas dėl baudžiamosios teisės. Gaila, mes neturim baudžiamosios teisės specialisto, bet Tomai, gal teisme dirbdami jūs tiesiog susidurėte ir su teisėjų panašią nuomonę, kad su baudžiamuoju kodeksu pas mus ten ir kvalifikavimo klausimai ir viskas, gal trumpai? Problema aukščiausiam teisme gal nesusidursi, nes tenai visą laiką teisėjai stengiasi rasti tą protingą atsakymą, bet aš ypač gal žiūrinti žemesnės instancijas, aš matau tokią problemą, kodėl kartais gali atrodyti, kad pavyzdžiui, tiek ta norma, jeigu yra tarp normų kažkokia kolizija, tą protingą atsakymą, kad surasti, kaip šitą klausimą išspręsti, reikia turėti laiko elementariai atsisėsti ir pagalvoti. Reikia turėti laiko atsisėsti, pasivartyti kažkokią užsienio doktriną, pasiskaityti kažkokią knygą, gal užsisakyti. Bet kai mes turim tokią situaciją, kai teismai yra perkrauti nežmoniškų krūvių, ypač tuose centruose kaip Vilnius ir Kaunas ir byla veja byla ir nepakanka padėjėjų, jeigu jūs atsiverstumėt infoleksą, tai pamatytumėt pastoviai Vilniaus apylinkės teismui kokių 7 padėjėjų trūksta, tai tas nežmoniškas krūvis dažniausiai neleidžia pamastyti, kaip prieiti prie geriausio sprendimo ir tas konvejeris čia vat, labiausiai, vat, būtent kai yra teisės, probleminis teisės taikymo klausimas, bent jau man atrodo, kad čia labiausiai tai sąlygoja būtent teisėjų, jų padėjėjų apskritai viso to personalo laiko neturėjimas šitoj vietoj. Nes tu gauni vieną po kitos bylą, tu jau pamiršti bylą, kurią nagrinėjai iš ryto, kai tau reikia po to nuosprendį rašyti po poros valandų visai kitoj byloj ir tu taip važiuoji nesustodamas. Tai yra labai blogai šitoj vietoj. Ir pavyzdžiui, man būtų nerealiausias sprendimas, jeigu bent jau apylinkių teisėjų padėjėjams galėtumėm kažkiek tai, jeigu būtų įmanoma rasti tų lėšų, pakelti nors kažkiek atlyginimus.
O tokiuose centruose kaip Vilnius, Kaunas reikia iš vis padaryti, kad apylinkės teisėjas turėtų bent po porą padėjėjų, kai dabar mano kolegija iš aukščiausiojo teismo perėjo teisėjauti, kadangi buvo padėjėja teisėja, jinai perėjo į apylinkės teismo teisėjas. Jinai net neturi nuolatinio padėjėjo, nes niekas nenori eiti už tokį atlyginimą tenai dirbti. Tai čia yra labai didelė problema mano nuomonė. Kitas dalykas, mes į teismų sistemą, kad va tas kolizijas įspręst, negalim privilioti talentingiausių žmonių. Tai irgi vėl atlyginimo konkurencingumo klausimas. Jeigu jūs esate tenai teisės super žvaigždė, kur jūs eisit partneriu į didelę advokatų kontorą, kur atlyginimas yra N, ar eisit, įsivaizduokit jūs per... Važiuodami karjerą patektume tarp tų 30 aukščiausiojo teismo teisėjų, kai jums reikėtų 10 metų stažo ir taip toliau teismų sistemoje ir jūsų atlyginimas rezultatai rankas būtų 2000 eurų. Nors Lietuvos bendrų lygmenių jis kaip atrodo neblogai, bet lyginant su advokato rimto atlyginimu, šitas atlyginimas iš tikrųjų jokingas ir mes negalim prisivilioti geriausių specialistų. Jaunų specialistų irgi negalim prisivilioti, dar vieną problemą, nes talentingas padėjėjas irgi būtų labai reikšmingas, jis labai padeda teisėjui su bylom, bet kaip tai padaryti, nes aš pats, kaip, kadangi dėstau šitam universitete, aš matau tikrai savo gerų studentų ir mane kiekvieno semestro pabaigoje, kadangi aš turiu ne vieną draugą advokatų kontorose, visą laiką kreipiasi, tai gal gali mums parekomenduoti gerą studentą praktikai ir tos advokatų kontoros aš rekomenduoju tik toms kontoroms, kurios moka studentams iš karto tokį kaip atlyginimą, nors jis praktikantas ir aišku, visada yra galimybė įsidarbinti. Tai kur nueis tas talentingas studentas, jeigu advokatų kontora jam už praktiką moka bent minimalų atlyginimą, o į teismą atėjęs tu... Gauni praktiką, kur nėra parengta kažkokia praktikos programa, tai dažniausiai tave nusiunčia kažkur tai tenai bylą siuvinėti, bylos medžiagą popierinių ir panašiai, ir tu negali, neturi jokios galimybės po to įsidarbinti, nes tu netitinki formalių kriterijų ten teisinio išsilavinimo ir taip toliau. Tai teismai šitoj vietoj net negali sau užsiauginti teisininko, kai advokatų kontora jį pasigrobė nuo trečio kartais net antro kurso ir ta prasme tie talentai atsiranda atsitiktinumo labiau idealizmo dėka teismuose, bet vis tiek vat, šitų visų problemų mišinys daro tai, kad va, šitos teisės kolizijos, vat, kai grinai mes turim teisės aiškinimo klausimą, ne visada yra gerai išsprendžiamos. Jūliau, norėjau sureaguoti. Aš norėjau sureaguoti, kad teisės kolizijos kvalifikavimo klausimą iš tikrųjų reikia didesnio, sakysim, ir didesnės kompetencijos ir praktikos, kvalifikacijos, tačiau dažnai turbūt teismuose, ypač baudžiamuose bylose, kyla ir įrodymų vertinimo klausimas. Nes čia būtent žmogaus likimo klausimas, ar tą įrodymą teisingai įvertinsi. Ir man, kaip Seimo nariui, tenka priiminėti žmonės, kurie ateina su savo bėdomis ir kadangi esu to Teisės teisėtvarkos komiteto narys, tai akivaizdu, kad pas mane daugiausiai ateina tais klausimais, kur aš nieko negaliu jam padėti. Na, pavyzdžiui, žmogus ateina, jau yra apylinkės teismo, yra apygardos, arba atvirkščiai apygardos ir apeliacinio teismo. Jeigu baudžiamoji byla nuosprendžiai, tai Seimo narys jie nuosprendžio negali nei pakeisti, nei teisėjo dar svarstymo metu įtakoti ir panašiai, nes sakau, jeigu aš įtakosiu, tai man elementariausia išeitis apkalta už tai. Tai. Bet iš to aš matau tas situacijas, jie man atneša to bylų medžiagą, man tenka skaityti ir žiūrėti ir kartais žiūriu ir galvoju, kad kartais galbūt nueina lengvesnių kelių. Tiesiog eina lengvesniu keliu, pasitikė iki teisminio tyrimo institucijų surinktą medžiagą, pagaliau ekspertų vertinimai ir galiu tiesiog vieną bylą prisiminti, kur yra pati sunkiausia turbūt vertinant bylų, iš bylų, turiu minį, baudžiamųjų bylų, nužudimo byla, kai būna masinės muštinės. Tai yra sunkiausia nustatyti ir aš tai kartais paminiu, kad tai yra chrestomatinis pavyzdys, kaip
gali teisėsauga nebetrasti liudytojų, nes kai viešai paskelbiama apie žuvusį asmenį ir gal kas žino, ir kai du savanoriai nueina ir pasako, mes ten buvom ir dalyvavom, vienas iš jų dabar sėdi, gavo 10 metų, kitas gavo pusę metų. O įrodymų vertinimas, žinot, kai dalyvavo 15-20 žmonių, o bylos medžiagoje tarp liudytojų yra 3 žmonės, tai tikrai, manyčiau, ikiteisminis tyrimas atliktas nekvalifikuotai. Bet dėja, tai yra žmogaus likimas. Ir labai, labai griežtai, taip sakant, tas likimas jo pakeistas. Ir ta žmogus galėjo būti, na tiesa, neteisininkas jisai, o kita profesija studijavo, kita programa studijų, bet vat, tokia situacija būna. Tai dėl neteisingo įrodymo vertinimo. Ir tas įrodinėjimas apskritai, ypač jeigu mes žiūrim į civilinės bylas, tai nepamirškim, kad įrodinėjimas to asmens, kuris įrodinėja pareiga ir vat, kai žmonės neturi vat, to kažkokių bazinių pagrindų, atsiranda problemos. Vat, tas klasikinės visos paskolos bylos, kai nepasirašo, kad pinigus perdaviau, pinigus gavau, kad nepasirašo, kad nuomos sutartį sudarė ir panašiai, tai ta prasme teismas po to negali būti ekstrasensas, kai viena šalis tiesiog sako, yra vienaip, kita kitaip, tai kaip nuspręsti, mes čia turim iš tikrųjų žiaurę problemą ir kol, aš nežinau, žmonės gal po kokių 20 metų bus mikročipuojami, kur visi faktai bus užfiksuoti, tada teisingumo vykdymas žiauriai pagerės, nes mes turėsim įrodinėjimo sistemą, kuri nekels problemų dėl pačių tų faktų įrodytinumo, bet dabar kas galėtų padėti, aš manau, laikinai, tai čia vat, jeigu bent mokyklose, nežinau, kad nebūtų apkrauti mokiniai 12 klasėje, kokios bent 10, 11 klasėje, tiesa, aš nutolęs nuo tų sistemų, bet reikia bent kažkokio vat, teisės pagrindų dalyko, kad vat, tokius basicus žmonėms sudėtų, kad žinotum, kad pasirašyk, jeigu paskolinai pinigus, tai pasirašyk, kad jos perdavė ir panašiai, va tokių va, elementarių, kad jeigu kažkas tau neaišku dėl kažkokios sutarties, gali pabandyti internete atsiversti ten tą LR civilinį kodeksą ir pasižiūrėti, ką ten kokią taisyklę sako, nes elementariai žmonės, kurie nėra teisininkai, net nežino, ta prasme, kur pasižiūrėti, o mes turim konstitucinę tą nuostatą, kad tu privalai žino įstatymą ir nežinojimas net leidžia nuo atsakomybės, bet mes neugdom to žinojimo toj stadijoj, kur reikėtų jį ugdyti. Aš manau, čia yra labai didelė problema šitoj vietoj. Gerai, dėkui, Tomai. Taip, dar turim laiko vienam klausimui. Gal kam nors kilo minčių? Taip, prašau, va ten, to į mikrofoną nuneš. Aš visiškai pritarčiau tokiai pozicijai ir man vat, skeptiškai, kai mūsų žiniasklaidai nušviečiami įvykiai tie Norvegijoje, kad ten ta institucija, nepasakysiu tiksliai pavadinimo, kai atima tą vaiką ir aš pamatau didelį pasipiktinimą, man visą laiką kyla klausimas, kodėl, jeigu tu su kokios šeimos kartais emigruoja, ta prasme, emigruoja, aišku, visokie žmonės, bet emigruoja ir ne patys geriausi, ne patys tvarkingiausi. Tai man natūraliai kyla klausimas, ar jie nuvažiavę į Norvegiją, laikosi to norvegiško elgesio standarto, kad tu ten negali būti smurto šeimoje, tu ten negali kolioti to vaiko, savo žmonos ar panašiai. Tai man šitas modelis atrodo visiškai priimtinas ir aš apskritai pritarčiau tokio modelio net Lietuvoje įgyvendinimo, nes aš nemanau, kad nenormalioji šeimoji vaikai turėtų būti auginami, nes jeigu tu kaip tėvas nesugebi įvykdyti ar motina savo pareigų, tai reiškia, tu neturėtum apskritai teisęs auginti tą vaiką. Nes iš ūkdymo, jeigu va čia va,
Vis tiek žmogus formuojamas tam ankstyvajam amžiui, tu čia svarbiausius dalykus padarai ir jeigu tai yra nepadaroma, mes turim išimti iš ten, kur nepadaroma, bet čia atsiranda kita problema įdėti ten, kur tai bus padaryta. Tai kaip šitą problemą išspręsti su lietuviškais resursais, man irgi sunku atsakyti. Na, šiemet po tų tragiškų įvykių Kėdainiuose, po to mažojo matuko mirties, iš tikrųjų buvo gana intensyviai dirbama ir buvo pakeisti įstatymai. Ir nuo kitų metų Liepos pirmos įsigalios modelis, tiesą sakant, jau dabar yra parenkami tie žmonės, nes iš tikrųjų čia trūksta resursų, kuria prasme ne vien tik piniginių, bet ir būtent žmogiškųjų, kad būtų tie žmonės, kurie nuolat būtų pasirengę priimti tokį vaiką, va, kad iš tos šeimos, kur yra smurtaujama, vienas guli ligoniniai dėl smurto pasekmių, kitas yra areštiniai. Vadinasi, kažkur tą vaiką reikia padėti ir yra rengiamas, jau yra tokių žmonių, kurie pasirengia keurą parą priimti tą vaiką ir kad tokie žmonės turėtų iki 3 vaikų maksimum, kad jie galėtų ištisai, nu, laikinai žinoma, bet tada toliau visa sistema tiek nuo tėvų kaip sakint, tėvystės teisio apribojimo ir globėjai nuo laikinųjų iki nuolatinių ir pagaliau parinkimas įvaikinimo. Nes tada Norvegijoje ta sistema yra sukurta, galima sakyti, idealiai, kad yra visą laiką yra tinklas arba sąrašas žmonių, kurie yra pasirengę bet kada priimti tokį vaiką ir vieni yra laikiniai, kiti yra jau toliau nuolatiniai globėjai ir panašiai. Todėl tas toj valstybėj nusistovėjęs, kaip Tomas sakė, elgesio standartas reikalauja, kaip ir kiekvienam turbūt, jeigu tu gyveni toj valstybėj, tu turi laikytis tos valstybės normų. Ir to standarto, tai vadinasi, mum pasiekti kažką panašaus, tik tai tie, kad šiandien tokių teisių, kaip ta tarnyba Norvegijoje mūsų dar neturi, bet tikiuosi, kad turės ir visuomenės pasitikėjimą, nes mūsų visuomenės žiniasklaidai pasigirdė atvejai, kokie 10 atvejų, visiškai neatspindi realios tikrovės. Ten yra tūkstančiai norvegų, kuriems pritaikytas šitas ir tik tai 14 mūsų tautiečių, kurie pakliuvo į tą situaciją. Tiesiog reikia ir mum, aš esu Tomo šalininkas, ir mum reikia mokytis iš tos sistemos. Taip, o Tomai, kaip jums atrodo tos sistemos baudimo, auklėjimo? Kam teiktumėt? Tai ne tik baudimas, kiek auklėjimas. Taip, auklėjimas. Auklėjimui, švietimui ir tam sąmoningumo didinimui, sakykim, tėvystės įgūdžių didinimui, tai žinoma, čia turėtų būti teikiamas prioritetas. Norvegija turi jau ilgametę patirtį šitoj srity. Mes dar mokomės tiek iš Norvegų, tiek iš kitų šalių, tai šitoj vietoj, sakykim, mes einam teisingą linkmę, bet tie žingsniukai, jie maži, norėtųsi, kad jie greičiau vyktų. O gal tiesiog mūsų visuomenė dar greitiems žingsniam nepasiruošusi, geriau mažiau, bet kokybiškai negu dideliais šuoliais, bet, taip sakant, įduobės? Dalis tiesos yra tame. Čia vėlgi to paties visuomenės supratimo, sąmoningumo klausimas yra, kas yra teisinga vaikų auklėjime. Tai yra pakankamai individualu, todėl dažnas visuomenės narys mano, kad čia yra tarsi jo daržas ir jo teisė nuspręsti, kaip elgti su tuo vaiku. Sakykim, Norvegijoje tokio požiūrio nėra. Vaikas yra toks pats individas kaip ir suaugęs, tik suaugęs yra žmogus atsakingas už tam tikras gyvenimo sritis vaiko. Dėl to jis turi daugiau pareigų ir tas suvokimas yra šiek tiek kitame lygmenyje. Tai pas mus to suvokimo dar trūksta, jo turėtų didėti, bet kol kas, sakykime, ne taip greitai, kaip norėtųsi jo atsiranda. Taip, tai diskusijos pabaigai aš dabar norėčiau diskutantų visų paprašyti po vieną idėją. Ko mums reikia, kad teisingumo Lietuvoje būtų daugiau? Tai Tomai pradėsiu nuo jūsų. Aš jau išsakiau, kad pinigų. Kad,
Nu ne, pinigai čia bus sunkesnis, mes neturim kur paimti šitų pinigų, dėl to aš neprašau pinigų, nes nėra iš ko prašyti. Aš prašau paprastesnio dalyko. 10-11 klasėj bazinis teisinis ūkdymas. Bent po pamokai savaitę ir valio, iš karto bus daugiau teisingumo. Gerai, šitą reikia perduoti Švietimo ir Mokslo ministeriją, nors jie dabar kitokių šiek tiek teisingumų užsiemusi, kiek žino. Taip, Juliau. Apskritai visuomenė švietimas ir bet kurioj srityje, kad išvengti na, tų negerovių, kurios pas mus yra. Na, kaip pavyzdį pasakysiu, kai mes prieš 10 metų pradėjom didesnį dėmesį kreipti dėl saugumo mūsų visų kelyje, kartu vairuojant ar automobilį ar būnant pėstiesiems, tai visi užsienio ekspertai sakė, na taip, jūsų tos drastiškos priemonės numatytos yra geros, tačiau jos veiks trumpą laiką. Ateis laikas, kai jos nebeveiks ir visi įpras. Reikia ilgalaikių priemonių. Tai kokios tos ilgalaikės priemonės? Visuomenės švietimas. Kito kelio nėra. Taip, Tomai. Aš kaip žmogaus teisių instituto atstovas pasakyčiau, kad kadangi kiekvienas iš mūsų turi tas žmogaus teises, tai kad teisingumo būtų daugiau, reikia išmokti jomis naudotis, jas atpažinti ir jomis naudotis. Nebijoti pasisakyti ir pareikšti, sakykime, ar pretenziją, ar savo teisę į tam tikrus dalykus. Tai šitoj vietoj vėlgi tai susiveda į visuomenės švietimą, į ugdymą, sąmoningumo kėlimą. Tam, kad kiekvienas sužinotų, kokias teises ir kokiu būdu jisai gali realizuoti. Jos yra suteiktos, tai reikia pasinaudoti jam. Ačiū. Kągi, dėkoju labai diskusijos dalyviam. Pirmiausia, Lietuvos Respublikos Seimo Teisės ir Teisėtvarkos komiteto pirmininkui, ponui Juliui Sabatauskui. Ačiū Tomui Chochrinui, aukščiausio teismo civilinių bylų skyriaus konsultantui, mūsų dėstytojai ir teisingumo laboratorijos nariui ir Tomui Kubiliui, žmogaus teisų instituto laikinai einančiam direktoriaus pareigas, su palinkėjimu tapti nuolatiniu direktoriumi. Ačiū labai visiems susirinkusiems. Linkiu gerų kitų diskusijų ir iki pasimatymo kituose renginiuose. Iki.